Treneri, prieš pirmasis Europos turės rungtynės sakėte, kad starto turnere labai laukite. Kokios mintys kyla prieš antrąjį mačą? Kokios mintys? Kaip čia kiekvienas rungtynės žiūri su tam tikra su tam tikru jauduliu. Tokiu ruošiamės ir vėlgi stipri komanda ir yra, kai yra dalykai, kurie galbūt neramina šiek tiek. Ir turim tų nuostolių, bet ir jie turi tų nuostolių. Tai, bet šiaip tai pilni entuziazmo ir noro kautis ir nugalėti. Po pralaimėjimo Paryžioje komanda sureagavo mačio Klaipėdoje. Kokios savo komandos reakcijos tikitės po trilerio Panevėžyje? Panašios, kaip čia buvo geros rungtynės, bet nepakankamai geros ir prastas rezultatas mums. Ir manau, kad daugelį vietų galėjom daryti geriau. Tai rytoj nebus lengviau negu kad Panevėžyje. Kaip ir sakiau, turim netekčių, nors ir jie, bet komanda aukšta, fiziška, galinga, patyrusi. Labai susikūrė daug pranašumo baudos aikštelėje. Ir čia reikės to tikrai kietumo, to fiziškumo ir pastangų. Bet gynyba ne tik tai didelių reikalas, bet ir mūsų gynėjo, kiek mes sugebėsim presinkuoti kamuolį ir kiek mes agresyviai sugebėsim žaisti. Išskyrėte varžovų priekinę liniją, tačiau Juventud komanda bent jau iki šiol tiek šalies čempionate, tiek Europos toje nežinoma atakuodama iš toli. Ar tai galbūt viena iš silpnesnių varžovų žaidimo dalių? Nepasakyčiau, bet kaip paskutinės, aš sakau, jie turėjo netekčių gynėjų ten ir paskutinėse rungtynėse patyrė traumą. Tai matysim, kad žais, bet iš tų visų tendencijų, ką mes matėm, tai sakau, labai, labai stiprus varžovai baudos aikštelė, bet žais namuose prie savo publikos, savo salėje, tai nieko, kaip čia pasakyti, lengvo ir ten mėtyti irgi negalima leisti. Yra, jie turi žaidėjų tikrai, kurie gali pataikyti ir labai gerai, ir labai pavojingi iš trijų taškų zonos. Užsiminėte apie netektis mūsų komandoje, kaip jas planuojate kompensuoti? Bendru darbu, bendrais veiksmais komandiniais. Yra 10 žaidėjų, taisyklės leidžia 5 žaisti, tai turim dvigubai tiek. Tai vat, kiekvienas turi padaryti kažką tai papildomą ekstra.